Taigi, gerbėmiai, šiandien pakalbėsim apie atsakymus gautus iš draudimo bendrovių. Galbūt apie atsakymą gautą iš vienos draudimo bendrovės, nes antrojoje tai beveik tas pats, kas ir šitojo. Atėjo vokiukas iš BTA. Nu, gavėjas Dainiui R. Didžiosiam raidėm tas R. Nesuprato, ką reiškia R. Savo karegnatum jiems nežinom. Nu ir ką, imu lauk ir bandau jums paskaityti, kas čia toks rašo ir ką čia jums rašo. Rokas Tverijonas, vyriausiasis teisininkas. Nu ir parašiu, kad kreipkit dėmesį. Pasiruošę? Nu tai vat, pats lapas, o tai vat rodo. Gal aš čia kur nors atkampėm. Kišiu, kad jums lengviau orientuotis būtų. Vilnius, data čia. Dainiui Viktoro. O, kreipinys, atkreipkite dėmesį. Dainiui Viktoro. Dėl jūsų kreipimusio, susijusio su paslaugų tiekimu, nesant asmens kodo. Blin, čia su linksniais kažkas. Nesant kam asmens kodui, o ne nesant ko. Raštingi, blin. Atsakydami į jūsų kreipimąsi, kurį gavome 22.6.15, supratome, kad jūs esate nepatenkintas tuo, kad negalime sudaryti su jumis draudimo sutarties, jums nenurodant asmens kodo. Savo pareiškime nurodote, kad sandorį sudaryti turėtų pakakti gimimo datos. Aš nurodau, kad turėtų pakakti duomenų apie gimimo dieną, o ne gimimo datą. Priešingų atveju tai laikote diskriminaciją pagal Lietuvos Respublikos baudžiamo kodekso 169 straipsnį. Visų pirma, norime pabrėžti, kad draudimo bendrovė tokiu būdu, skliaustelės asmens kodo pagalba, identifikuoja savo klientą. Priešingų atveju gali susidaryti situacija, kad bus keli asmenys turintis tą patį vardą bei pavardę ir gimimo datą, dėl ko nebus aišku, su kuriuo konkrečiu asmeniu susiklostė draudimo teisiniai santykiai, kas yra atsakingas už įvykį, kaip išmokėti draudimo išmoką, kai asmuo neturi asmens kodo, o norint padaryti bankinį pavedimą asmens, kodas yra būtinas bankinio pavedimo rekvizitas ir kitos panašios problemos. Todėl mūsų draudimo bendrovė, matydama organizacinius sunkumus bei atsižvelgdama į tai, kad absoliuti dauguma asmenų turi bei nurodo savo identifikacinius kodus, nesudaro draudimo sutarčių dėmesio su asmenimis, kurie neturi identifikacinio kodo arba jo nenurodo. Kitas dalykas, kai kurių draudimo produktų skliausteliuose, pavyzdžiui, transporto priemonių valdytojų civilinės atsakomybės privalomojo draudimo skliausteliai užsidaro. Atveju mūsų sistema funkcionuoja susietai su transporto priemonių draudikų biuro sistema, todėl draudimo sutarčių išrašymas yra net techniškai neįmanomas. Nu, nu. Sistemos pakeitimas reikalautų itin didelių resursų. Be to, kaip minėjome, tai priklauso ir nuo trečiųjų asmenų sistemų. Tai yra dar tretieji asmenys su savo sistema, kurių pakeitimų draudimo bendrovė BTA net neturi galimybės. Apie diskriminavimą kalbėti nėra teisinio pagrindo. Wow. Kadangi kiekvienas asmuo, pilietis ar asmuo be pilietybės, užsienietis ir panašiai, turi teisę bei galimybę tokį identifikacinį kodą gauti, bet neprivalo. Tokiu būdu asmens kodų turėjimas yra reikalavimas, kurį draudimo bendrovė taiko savo klientams tiek dėl organizacinių bei techninių priežasčių, nepažeisdama LR teisės aktų reikalavimą. Nu, kaip minėjau, vyriausias teisininkas Rokas Tverijonas, parašiukas, tai čia ruospis. Čia net neparašas. Neįmanoma. Nu, kita pusė tuščia. Tai va. Nu ir kokias išvadas galim padaryti iš tokio popiergalio. Kad vyriausias teisininkas Rokas Tverijonas pasirašęs čia. Absoliučiai nekompetentingas. Nu, bet net nežinau, kaip dabar traktuoti čia už tą raštą, kuriam čia suvingiavo tą savo neįskaitomą ale parašą. Jis čia dabar asmeniškai atsakingas už tą savo nekompetentingą atsakymą ir ar ant jo kart visus tuos šunis. Nežinau. Tačiau darau išvadą. Nu ir lyginant su atsakymu iš Lietuvos draudimo, irgi kažkas panašaus, maždaug taip suvaryta. Aiškiai, jie, nu, citatą, kur aš dabar skaičiau, kur nesudaro, citatą, nesudaro draudimo sutarčių su asmenimis, kurie neturi identifikacinio kodo, kablelis, arba jo nenurodo. Tai aš jo negaliu nurodyti, nes aš jo neturiu. Tai reiškia, aš priskiriamas prie, nu, anot jų priskiriamas prie asmenų, neturinčių to identifikacinio kodo. Reiškia, nors aš, kaip minėjau,
nei asmo, nei kaip čia toliau minima pilietis, koks nors kur čia dar prisituoti. Aha, vat, asmuo pilietis ar asmuo be pilietybės, užsienietis ir panašiai, tai aš ne vienas iš tų nesu. Sakiau, aš esu vyras, nu, sistema gali mane identifikuoti kaip tikrai žmogų. Čia, nu, ir tai sąlyginai. Tai vat, jis čia atsakymą parašė, nors parašyta, kad, vat, kaip sakau, dar kartą Dainiui Viktorą. Bet jis įsivaizduoja, kadangi nuotoliniu būdu čia per popierius, kad jis bendrauja su asmeniu. Tobiš, nežinau, kas nors duokit man asmens apibrėžimą kokį nors oficialų, kaip Lietuvos Respublikos įstatymai apibrėžė savoką asmuo, kas tai per daiktas ar reiškinys, kaip jis valgomas, kiek jį sūdyt, ar pipirų bert, ar iš deserto, kas čia toks per dalykas. Tai va, nu ką, Rokai Tverijonai, nežinau net čia. Aišku, neakceptuojamas tas atsakymas toks, bet aš turbūt į jį daugiau nereaguosiu, bet vežiuosiuosi su savimo turėsiu, kai aš judėsiu savo priemonę padedančiai judėti. Ir koks nors ten informuotas išlys į kelią ir mane bandys stabdyti. Nu, turiu omeny tos, kur ant jų automobilių parašyta ginti, saugoti, padėti, bet realybėj nežinau kaip yra, bet tikrai ne taip kaip užrašyta, kaip jie deklaruoja. Tai vat, kai išlysi kelią toks ir ten, na, aišku, pradės knisinėtis dėl atsit kokio nors numerio, nes aš, kaip sakiau, jau pas mane ant to daikto mano nusavybės visai nenumeris, o atpažinimo ženklas. Numeriu tai negali būti, nes ten ne vieno skaičiaus nėra. Jeigu kabinėsis dėl kokių nors ale dokumentų netitikimo, kokiem nors jų ten standartam, galų galia dėl draudimo kokio, tai vat, galėsiu į feisiuką vatavą durt, kad vat, tas, kas reikalauja iš ko nors neįmanoma, ir suvokia, kad tai yra neįmanoma, netgi pateikiant įrodymus, o čia vat yra įrodymas, dokumentas, kad tai yra neįmanoma, vat, tokia paslauga man, vyrui, užsisakyti yra neįmanoma. Ne viena Lietuvos teritorijoje veikianti draudimo bendrovė, labas, neapsiima, sakykime, nu, paslaugos tokius teikti gyviem vyram, moteriam. Tai tas, kas reikalauja neįmanomų dalykų, nu, tobiš, vat, policistas, koks nors pastabdys, vis tiek ten trepsies koja ir daužys lasdėlę savo per šlaunį. Tai aš jį turiu pilną teisę laikyti protiškai atsilikusiu kažkokiu, galbūt su lengvu debilizmo laipsniu kokiu nors, nes reikalauti neįmanomų, nu, yra iš tikrųjų debilizmas. Kai aišku, kad, nu, sakyk, vat, nukelk man saulę čia ant žemės, ane, tai yra neįmanoma, nu, neįmanoma. Palyginimai mano nei tvorą, nei mėta, bet vis tiek, tai va, duok man draudimą, žinai, tai nedraudžia, neįmanoma. Nu, tai ką, va, toks viešas pusiau pareiškimas, pusiau informacijos paskleidimas, taip kad vyrai ir moteris, sekantis tuo keliu, kurį aš pramyniau, turėkite jo menį ir baisiai nenusiminkit, nes iš jūsų reikalauti neįmanoma, niekas neturi teisės, sakykime, taip, jeigu tas, kas reikalauja neįmanoma, kaip sakiau, debilas. Su debilu turėti kažkokių reikalų, geriau jų iš viso neturėti. Tai jo, gal Lietuvos teritorijoje vis dėlto yra koks nors UABas, nu, topiš draudimo bendrovė, kuri pasiruošusi sąveikaut su vyrais ir moterimis, ne vien tik su asmenimis. Nu, topiš, jeigu ateina sąlyginai vadinamas klientas, neturintis to asmens kodo ar dar kokio nors ten identifikacinio kodo, sugalvoto vėl nežino kieno, kurie yra pasiruošę sąveikauti ir suteikti tą paslaugą, nu, bet kokią paslaugą, kurią viešai deklaruoja, vat, tokiam tikrajam žmogui. Tai viešas kreipimasis, jeigu yra tokios bendrovės, atsiliepkit, parašykit ten menedžeriai, teisininkai, vat, čia elektroninį mano valdomą paštą, ką nors sumislysim, susitiksim, pabendrausim, pasaveikausim. Juk koks skirtumas jums iš kieno tų grikus paimt, ką?